Sveiki, negausiai susirinkę, bet kiek yra tiek. Spaudos konferencijoje šiandien Seimo pirmininkas ir Seimo narė Emanuelė Zingeris ir Juozas Bernatonis pristatys praėjusią savaitę vykusio vizito Izraelyje rezultatus, eigą ir poziciją dabartinę. Tai gal Seimo pirmininkas pradės, po to pristatys Seimo narė ir galėsim klausimus užduoti. Pirmininkė. Labas rytas, gerbiami kolegos. Kalbėsime apie delegacijos vykimą į Izraelį. Spalio 15-18 dieną buvo Seimo delegacija. Šis vizitas buvo labai sėkmingas ir darbingas, sakyčiau, ir turiningas. Susitikome su Izraelio valstybės Kneseto pirmininku Edelšteinu, Kneseto parlamentinės draugystės grupės su Lietuvos Respublikos pirmininke Michal Rozin, Kneseto užsienio reikalų ir gynybos komiteto pirmininku Avi Dichter, opozicijos lyderė Zipi Livni. Lankėmės Jad Vašemo muziejuje, skirtame įamžinti holokausto aukų atminimą, ten sakiau kalbą renginyje, skirtame paminėti Vilniaus geto likvidavimo 75-asias metinės. Susitikau su Lietuvos žydų išeivijos organizacijomis Izraelyje ir Izraelio valstybės lietuvių bendruomenė Nerija. Politinių susitikimų metu aptarėme intensyvėjantį politinį bendradarbiavimą ir parlamentų ryšius. Izraelis yra strateginis Lietuvos partneris regione, labai vertiname ryšius su šia šalimi ir žydų bendruomenė visame pasaulyje. Pabrėžėme, kad mūsų dvišalio bendradarbiavimo prioritetu ir toliau išlieka siekis įtvirtinti government-to-government bendradarbiavimą. Sutarėme reguliariai bendradarbiauti Baltijos valstybių ir Izraelio parlamentų užsienio reikalų ir nacionalinio saugumo ir gynybos komitetų formatu, taip pat išnaudoti Šiaurės ir Baltijos valstybių bei Baltijos šalių formatus. Siekėme intensyvinti bendradarbiavimą ir kibernetinio saugumo srityje, taip pat apie galimybę surengti greitojo reagavimo specialiųjų pajėgų pratybas. Sieksime skatinti Lietuvos ir Izraelio kariuomenių bendradarbiavimą. Vizitas buvo organizuotas, turint Kneseto pirmininko kvietimą. Jis prieš daugiau nei prieš metus laiko pakvietė mūsų delegaciją į Izraelį. Tai gal kolegos tada plačiau? Gal Juozas Bernatonis. Dėkuoju, gerbiamas pirmininkė. Tai noriu pasakyti, kad turėtų būti gera tradicija, kai Seimo pirmininko ar Seimo delegacijos grįžę iš užsienio komandiruočių informuotų žiniasklaidą apie tai, ką veikiame. Tuomet galbūt būtų dėmesys Lietuvoje užsienio politikai didesnis ir galbūt būtų tie pranešimai ne tiek fragmentiški ir tikslesni, kurie būna, kai mes lankomės užsienyje. Noriu pirmiausia pabrėžti tai, kad mūsų delegacija visose susitikimuose vadovavosi bendra Lietuvos užsienio politika. Aš buvau įsitikinęs, kad pas mus laikomasi to esminio principo, kad ir pozicija, ir opozicija turi bendrą užsienio politiką, dėja, kai kurie pareiškimai opozicijos atstovų mane nuvylė. Dabar apie tai, ką pirmininkas dar nepabrėžė. Man paliko labai gerą įspūdį tai, kaip pasikeitė Izraelio valdžios atstovų santykiai su mumis ir požiūris į mus. Aš manau, kad tam esminį dalyką turėjo ministro pirmininko Netanyahu vizitas, kuris buvo istorinis vizitas Lietuvoje, ir žinoma, mūsų Seimo pirmininko vizitas, kadangi jam nepatogu, bet aš pacituosiu Kneseto pirmininką Edelšteiną, kuris pasakė, kad mes to nepamiršime, jums vertėjo atvykti į Izraelį vien dėl šios kalbos. Tai pasakė apie mūsų pirmininko kalbą Vilniaus geto sunaikinimo 75-metį. Na, o man paliko įspūdį,
kaip nedidelė tauta, jūs žinote, kad ten Izraelyje gyvena kiek apie 8,5 milijono žmonių, sukūrė galingą ekonomiką pagristą moderniausiomis technologijomis. Mums Lietuvai tai yra geras pavyzdys. Ir labai didelį įspūdį paliko ir Kneseto pirmininkui, ir visiems dalyvavusiems Seimo pirmininko įteikta dovana, tai Mariaus Jovaišos naujas leidinys Neregėta Lietuva su stebuklinga dėžute. Tai galbūt žmonėms neišmanusiems technologijų nedaro įspūdžio, bet kai pakeli dangtelį ir lazeris apšviečia mūsų stilizuotą vytį, tai supranti, kiek ten įdėta išradingumo, išminties mūsų mokslininkų. Ir patikėkit, toj valstybei tai puikiai suprato ir tai mums padės vystyti bendradarbiavimą IT technologijų srityje, mokslo srityje ir kartu ekonominį bendradarbiavimą, nes būtent šiuose srityse ir Lietuva IT biotechnologijose yra ženkliai pažengusi ir tai domins ir Izraelio tiek mokslininkus, tiek verslininkus. Todėl aš čia matau didelę ekonominio bendradarbiavimo perspektyvą. Ačiū. Dėkojam ir poziciją gal išsakys užsienio reikalų komiteto ir Europos reikalų komiteto narys tarp parlamentinių ryšių su Izraelio valstybė grupės pirmininkas Emanuelis Zingeris. Vizitas buvo nepaprastai ženklus dėl kelių priežasčių. 90% laiko tai buvo dialogas su Izraelyje esančia visuomenė. Tai su, ne tik su lietuvių organizacijom, bet su litvakų organizacijom, kurie susirinko į holokausto 75 metų jubiliejų. Dialogą tarp Lietuvos, kuris skiriasi nuo Latvijos ir Estijos, o turėjo milžinišką savo iki karinę bendruomenę, kai kur po pusė miestelių buvo žydų kilmės žmonės, ir iki karo jie buvo daug, nemažai jų buvo išvykę į Izraelį, kur Palestiną. Tai iš esmės žymeklis buvo be jokios abejonės ne tik Lietuvos valstybingumo atstatymas, bet ir Algirdo Brazausko kalba 95 metais. Čia kalba iki šiol atsimena visi, kadangi jinai buvo, kadangi jinai kalbėjo apie tikrą situaciją antro pasaulinio karo metais, jinai buvo nepopuliari tuometinė Lietuvoje. Nežinau, kiek jinai yra dabar populiari, bet svarbiausia, kad Seimo pirmininkas santykių labui pasakė keletą istorinių sakinių, kurie šitoj mūsų viešumoje nekaip nesispindėjo. Tai yra apie holokausto unikalumą. Tai buvo pasakyta stebint visom Lietuvos žydų išeivių organizacijom per holokausto 75 metų jubiliejų, kuris vyko Jedvašemo salėje, kuri yra tokia šventa salė, kurioje yra ir altorius, tai buvo žydiškas altorius, arankoidešas, tai buvo, na, stebint tokį Lietuvos atsiverimą istorinį ir kiekvieno Seimo pirmininko žodį stebint iš mūsų žmonių, kurių tėvai mirko ir braidė po kraują ir kurie išbrido, tie nuvyko į Izraelį. Tai mes turėjome labai esminių, labai netaip lengvai formuluojamų, bet suformuluotų, ačiū Dievui, momentų iš Lietuvos pusės, kurie laužė ledus, kurie jie stebėjo, ar Lietuvos visuomenė formuojasi savikritiškas mąstymas dėl antro pasaulinio karo. Ir reikia pasakyti, kad jie buvo mūsų pusėje. Po šio susirinkimo gerbiamas komiteto pirmininkė, Izraelio parlamento pirmininkas pasakė, kad tai yra, na, iš esmės, ledus laužintis vizitas.
Turiu galvoj Seimo pirmininko kalbą per liūdnai holokausto jubilėjų, kurio pradžia buvo čia šventajam tėvui gete aplankant prieš kelias savaites geto monumentą. Tai čia vienas dalykas dėl esmės. Antras dalykas, tai 10% laiko buvo skirta tam mandagumo vizitui, 10% laiko, nedaugiau, į Fatacho vadovybę. Aš stebiuosi, kaip Lietuvos visuomenė neatskiria to judėjimo dviejų flangų. Prezidentas Abbasas į mano klausimą dėl santykių su Irano pasakė, kad Iranas yra visiškas blogis. Todėl aš kreipčiaus į tos žmonės, kur Lietuvos Seime nori kurti parlamentinę grupę su Iranu ir pasiūlyti jiems nedaryti to ir santykius šitą valstybę nekelt į tarpvalstybinį lygį, tai yra su Iranu. Panas Abbasas atsiribojo nuo Irano ir pasmerkė Hamasą už jo teroristinius veiksmus ir pasakė, kad jie oficialiai atjungė ne tik tai energijos padavimą Hamasui po jo teroristinių išpolių, bet ir nutraukė algų mokėjimą Hamaso vadovybei. Kitaip sakant, atsimenant, kad Hamaso judėjimas buvo pradėjęs teroristinius veiksmus prieš Fatacho vadovybę, mes kalbėjome su tais žmonėmis, kurie yra reiškia, Izraelio visuomeniai remiami įvairių politinių jėgų ir turi savo partnerius Izraelio visuomeniai. Na, svarbiausias dalykas, kad mes bandėme padaryti bendrą įžadą abiejų pusių, pradėti sinchronizuotą Izraelio visuomenės, demokratinės visuomenės darbų išaiškinimą Europos Sąjungos visuomeniai. Todėl po Netanyahu trijų premjero vizito mes susitarėm su Užsienio reikalų ir gynybos komitetu pradėti pastovius posėdžius tarp, ir pakvečiant ir Latvijos Estijos kolegas tarp Užsienio ir gynybos komitetų ir jų Užsienio ir gynybos komitetų. Šitas dalykas yra pakankamai ženklus, kadangi į tą svarbiausią knesetę gynybos komitetą ir Užsienio įeina iškiliausi jų politikai ir iš opozicijos, ir iš pozicijos. Ypatingai įspūdingas buvo sutikimas su opozicijos lyderiu Cipi Livni, kuri išdėstė visiškai kitą artimųjų rytų taikos perspektyvą. Ir aš manau, kad mes neužmirštame dviejų valstybių koncepcijos. Šitą dviejų valstybių koncepciją, aš manau, yra ir remiama ir nemažos dalies Izraelio politinės viešumos ir politikų. Ir mes ateityje irgi ieškosime kontaktų su tais palestiniečiais, kurie sutinka su vakarais ir kurie pasakė tai, ką mums pasakė prezidentas Abbasas į mūsų klausimą, kad jie iš esmės už Izraelio valstybės buvimą, už žydų tautos teisę apsisprendimą ir turėjimą savo valstybės. Ir jie pasakoja mums, kiek draugų jie turi izraeliečių politikų tarpę. Tai čia buvo toj 10% laiko, kur aš jums paminėjau pradžiai. Šalia kitų dalykų aš norėčiau priminti, kad Izraelio parlamente yra 18 arabų kilmės politikų, kurie išrinkti yra vietinių arabų balsais. Iš 120 mes turime platų dialogą su jais Izraelio visuomeniai. Aš didžiuojuosi tom, kad esu žydų kilmės, kad mano istorinė tėvynė yra Izraelis, kuris yra demokratinė valstybė. Ir šita dezinformacija apie Izraelį kaip nulat pažeidžiantį žmogaus teises, mes, mūsų valstybė, Izraeliui padės panaikinti ir įtikinti Europos Sąjungos šalis ir viešumą, kad Izraelis yra tokia pat demokratinė valstybė, kokios yra vakarų valstybės, ir kad mes turime partnerį Izraelį būtent dėl jo demokratiškumo, dėl to, kad tai yra demokratija, kuri gerbia visų tautų teisės Izraelį. Tai aš iš tokių pozicijų pasakiau keletą jums žodžių, žinoma, buvo daug daugiau, labai įspūdingai atrodė, pavyzdžiui,
izraeliečių sutikimai su mumis neoficialioje aplinkoje, jie visi reiškia savo simpatijas Lietuvai. Pavyzdžiui, visas vizitas buvo dekoruotas, gatvė iki Knesto buvo dekoruota Lietuvos vėliavomis. Daug Knesto narių prie mūsų priejo sveikindami mus. Aš manau, kad Lietuva yra sukūrus unikalų gerų santykių su Izraelio modelį. Ir šitam modeliui čia kūrima kokia tai dezinformacija apie mūsų vizitą nepakenks. Jeigu gal, aš trumpai patikslinsiu, Emanuelis, kai sakė, kad prezidentas Abbasas nutraukė atlyginimo mokėjimą Hamas, tai turėjo omeny, kad atlyginimai nebemokami Gazos ruožo administracijai ir ten valstybės tarnautojams. Dalis jų, didžioji dalis, turbūt priklauso tai organizacijai. Taip, taip, aš kalbėjau, kad apie prezidento Abbaso priemonių paketą prieš Hamasą, ribojant šios teroristinės grupės įtaką pasaulyje ir pareiškiant aišku atsiribojimą Ramaloje esančios vadovybės nuo Hamaso veiksmų, įskaitant ir santykių su Iranu. Ačiū delegacijos pirmininkui ir nariams. Gal kas turi klausimą? Indra? Sveiki, aš dabar turiu klausimų daug, tai nežinau, kaip čia man padaryti. Visiems po vieną turiu ir visiems bendrą turiu. Gal pradėsiu nuo bendro ir tada, jeigu nebus nieko daugiau, tai paklausinėsiu atskirai. Kaip tik tuo metu, kai jūs buvote Izraelyje, vyko prie užsienio reikalų ministerijos piketas dėl generolo Vėtros lentos ir kitų. Galėtumėt pasakyti savo poziciją, ar jūs palaikote lentos nuėmimą ir tai iš tiesų yra pleišta santykiuose su Izraeliu? Aš tuomet pasakysiu šiek tiek. Na, visų pirma, noriu pasakyti, kad tas klausimas mūsų pokalbiuose Izraelyje nebuvo keliamas. Apskritai, šį kartą vizito metu ne vienas Lietuvai nepalankus ar toks nepatogus klausimas nebuvo keliamas. Dabar dėl to piketo. Mane žinot, kai buvusi teisingumo ministra, labai nustebino viešas kalbėjimas apie holokausto industriją. Ir tai kalbėjo jauni žmonės. Reiškia, kažkas ne taip Lietuvoje. Nes tai, jūs suprantat, kad už tai yra baudžiamoji atsakomybė ir ne tik Lietuvoje, ir kitose valstybėse. Tai buvo toks nemalonus pastebėjimas. Už lentos nuėmimą ar prieš? Aš nežinau, jūs statistiką renkat, kas iš politikų už ar kas prieš. Aš manau, kad tuos klausimus turėtų spręsti ne visuomeninės organizacijos, kadangi mes esame valstybė, nepriklausoma, demokratiška valstybė, tai turi spręsti valdžios institucijos. Tuo klausimu turėtų pasisakyti pirmiausia genocido centras. Be to, jūs žinote, kad yra aukščiausio teismo nutartis reabilituojanti generolą Noreiką, generolą Vėtrą Noreiką. Tai tiesiog jūsų asmeninė pozicija turėtų būti lenta, ar jos neturėtų būti? Galbūt galėtume su jumis plačiau apie tai padiskutuoti, nes kai jūs man užduodate klausimą ir kai aš atsakau konkrečiai, po to jūs parašote tik tai vieną eilutę, o čia klausimas yra žymiai sudėtingesnis. Jeigu jums įdomi mano nuomonė, susėskim, aš jums valandą galėsiu ją aiškinti. Dar klausimų? Yra. Algirdas Andriukaitis. Aš minutę norėčiau. Prašau, aš klausiu šito klausimą. Lietuvos tautos, aš neskau lietuvių, Lietuvos tautos teisė gintis yra plačiai suprantama Izraelio visuomeniai. Čia dabartinės Rusijos administracijos požiūris į tai, nepaisant gausių išeivių, Izraelį neveikia Izraelio visuomenės sąmonės. Aš manau, Izraelio visuomenė
Dėl didelių dalykų, dėl to, kad Lietuvos valstybingumas buvo pagrobtas, Lietuva buvo okupuota, yra, dėl didelių dalykų yra mūsų pusė. Tai išreiškia Izraelio ambasadoriaus Amiro Maimono vizitas į Švento Jono bažnyčią per Vanago, partizanų vado Vanago perlaidojimą. Amiras Maimonas priejas prie Vanago dukters Auksutės ne pirmas tik išsakė Izraelio valstybės konkretų požiūrį į Lietuvos teisę gintis nuo agresorius. Ir kadangi Vanagas atstovavo visą judėjimą, tokiu būdu Izraelio valstybė pareiškė savo aišku požiūrį į Lietuvos teisę priešintis okupantams ir po kurio metais. Tik tai pasakiu šitą dalyką, turim pasakyti, kad matyt miškai nebuvo, gerbiamas pirmininkė, miškai nebuvo užrakinti po kurio metais ir jos pateko įvairių žmonių. Todėl miškuose būnant ir idealistams, ir tiems, kurie antro pasaulinio karo metais buvo susiję su vokiečių ideologija. Neaugis galvojat, kad visi jie, reiškia, visi jie buvo vien angelai. Aš nemanyčiau. Aš manau, kad judėjimas buvo teisingas už Lietuvos nepriklausomybę ir per Vanago laidotuvės Izraelio valstybė. Ir aš meniškai, aš pareiškiau visiškai aišku požiūrį į Lietuvos partizano judėjimą. Dėl atskirų žmonių, ypatingai dėl Krištoponio Ukmergėje ir dėl vadinamos barzdos kitoje vietoje pasatytų, reiškia, ženklų, aš esu asmeniškai parašęs prašymą nuimti į tos ženklus Lietuvos provincijai, kurie susiję su tais žmonėmis, kurie susiję su, su karo metu represijomis. Tai jeigu žmogus buvo susijęs su represijomis karo metu, arba, reiškia, nebuvo ypatingas didvyris ir buvo vokiškoje administracijai, tai daryti šių didvyrių nebūtina, mano nuomonė. O pats judėjimas, tai buvo, aš manau, aukščiausia Lietuvos pasipriešinimo forma, kur Lietuva kompensavo 40 metais nebūto pasipriešinimo didžiulį, didžiulį nuostolį Lietuvos istorijai, kada Suomiai priešinosi, o Lietuva buvo Latvija ir Estija okupuota iš esmės be šūvio, todėl tie šūviai po kurio metais buvo būtini. Tai aš asmeniškai pasisakau už Lietuvos partizanų judėjimą, bet pasilieku savo teisę kalbėti apie atskirus asmenis tam judėjime ir būtų labai keista, jeigu mes neturėtumėm dialogo su Izraelio visuomenė apie tos kai kurių žmonės, tuo labiau, kada Izraelio visuomenė pritarė Lietuvos partizanų judėjimo teisėjai priešintis okupacijai. Ačiū. Ir labai trumpa asmeninė nuomonė. Kiekvienas faktas, jeigu jis atsiranda naujų sąlygų, naujų kažkokių tai liudijimų, jis turi būti vertinamas iš naujo. Dabar turime vadovautis kol kas esamais sprendimais teismų, jeigu bus jie kitokie, bus kiti ir sprendimai. Agentūra BNS, Milena Andrukaitytė, sulaukėt kritikos dėl išsakyto vizito metu siūlymo palestiniečiams tik atstovybę. Aš noriu paklausti, iš kur tai yra idėja? Kaip jūs ją, iš kur gavot? Pirmiausia, idėja yra ne nauja ir ne mano. Tai turėčiau kategoriškai pasakyti, kad neturėtume eskaluoti to, ko nėra. Ir visur deklaruodami, kad užsienio politikoje esame vieningi, tai ir toliau tęskime tai daryti. Tarp partinių kokių nors susiginčijimų čia neturėtų būti, bet kada vienas asmuo arba dviejų asmenų grupė ima kurti atskirąją užsienio politiką ir jie ją išgarsina ir išgarsina neoficialia mūsų kryptimi, tai ir susikuriama toks įvaizdis, kad lygtai kažkas tai yra kitaip. Tai aš jums pacituosiu faktais, kad Lietuva nėra užmezgusi diplomatinių santykių su Palestina, tačiau nuo 2013 metų, Liepos 15 dienos, yra įsteigusi biurą Ramaloje, biurą Lietuva, Palestinos sostinėje. Toliau, Lietuva yra akredituota Palestinos misija Helsinkyje, Suomijoje. 2015 metų rugsėjo mėnesį Palestinoje lankėsi ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius. Jis teigė, cituoju, kad Palestinos atstovybės atidarymas Vilniuje būtų išties įsimintinas įvykis. Jis taip pat turėjo užsienio reikalų ministerijos
mandatą teikti taip. Džiaugiamės šiais planais, toliau cituoju, džiaugiamės šiais planais, tai būtų pirmoji arabų šalies atstovybė Lietuvoje. Taigi šis klausimas jau buvo iškeltas prieš daugiau nei 3 metus. 2015 metų spalį Palestinoje lankėsi Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri su Palestina ir prezidentu aptarė platesnį bendradarbiavimą. Dar kartą pabrėžiu, kad Palestinos atstovybės steigimas būtų atsakomasis Palestinos žingsnis čia. Tai nesudaro prielaidų kalbėti apie Palestinos valstybės pripažinimą. Ir turiu pasakyti, atsakydamas jūsų klausimą, kad iš Lietuvos užsienio politiką formuojančių subjektų pastabų mes neturėjome. Priešingai, turėjau pritarimą ir iš prezidentės, ir iš ministerijos, iš užsienio reikalų ministro Lino Linkevičiaus. O dėl pačios formuluotės, kurią tiksliai aš pasakiau prezidentui Abbasui, tai galiu ir pacituoti. Palestinos atstovybės Vilniuje atidarymas prisidėtų prie dvišalių santykių stiprinimo. Džiaugiamės Palestinos planais atidaryti Palestinos atstovybę Vilniuje visoms trims Baltijos valstybėms. Lietuvos institucijos pasirengusios padėti atstovybės steigimo klausimu. Manome, kad Palestinos atstovo atvykimas susipažinti su situacija ir įvertinti atstovybės steigimo galimybes būtų naudingas. Lietuva galėtų suteikti žemės sklypą Palestinos atstovybei. Ir tai yra medžiaga ruošta vizitui užsienio reikalų ministerijos. Taigi, daugiau grįžtant prie to paties klausimo, reikėtų pasakyti, kad neturėtų du atskiri asmenys kurti atskiros Lietuvos užsienio politikos. Jeigu galima, aš tik pridėčiau prie to, kad mes jame pirmininkė, kad mes nesiki pareiškime ir ypatingai ir ponas Linkevičius ir gerbimas Juozas Bernatonis ir jūs, kad Palestinos valstybės pripažinimas įmanomas tik po to, kada baigsis Izraelio ir Palestinos tarpusavio dėrybos, taikos dėrybos artimųjų rytų taikos proceso kontekste. Palestinos pripažinimo dalykas yra visiškai kitoks, jisai susijęs su artimųjų rytų procesu ir mes lauksime Izraelio Palestinos santykių raidos. Galima, aš truputį irgi papildysiu bendrą kontekstą, tai jeigu žiūrėti ES valstybės, Lietuva, Latvija, Estija, tai yra Baltijos šalys, laikosi tos pačios pozicijos kaip Vokietija ir Olandija, kad reikėtų sulaukti derybų pabaigos dėl dviejų valstybių steigimo ir tuomet galėtume pripažinti Palestinos valstybingumą. Kitos ES šalys yra kitokios pozicijos. Pavyzdžiui, 14 metais Švedija pripažino Palestinos valstybę, užmezdė diplomatinius santykius. Mūsų pozicija, aš jau išsakiau, o dėl pačios atstovybės, tai išsakė tokius ketinimus prezidentas Abbasas, kai lankėsi Lietuvoje su oficialiu vizitu 13 metais. Ar dar bus klausimų? Taip. Algirdas Andriukaitis. Netaip seniai Knesetas priėmė įstatymą su įvardymu, kad Izraelis yra viso pasaulio žydų tėvynė. Sumenkino arabų kalbos statusą, nužemino, kuris iki šiol buvo sulygintas su pagrindinė kalba. Ir koks jūsų įspūdis, kada apsilankite Izraelyje? Ir ten vyrauja tokios globalistinės, kosmopolitinės nuostatos ar į tautinę valstybę orientaciją. O kam klausimas? Supratom. Tarėmės, kas atsakinės. Gerai, tai dėl įstatymo mes ir dėl pačios sostinės. Tai yra viena šalis pareiškimas ir yra šalių, kurios pritarė tam pareiškimui, tačiau Lietuva laikosi bendrosios politikos dviejų šalių susitarimo. Kada susitars dvi šalis, tada mes ir patvirtinsime tuos. Toliau dėl kalbos, tai buvome susitikę ir su atstovu Kneseto, aš atsiprašau pavardės dabar nepasakysiu, kuris atstovauja 140 tūkstančių tautą Knesete. Ir jis didžiavosi visa ta galimybe atstovauti tą tautą ir klausiu, kokių turite problemų. Jie sako, mes labai puikiai
esame integruoti ir mes esame Izraelio valstybės patriotai, nors jie, drūzai, jie yra arabų tauta turbūt. Semitų. Aš apie tai galėčiau pasakyti, kad tas įstatymas yra dar aukščiausio teismo svarstumas, apie kuris kalbėjot, jam oponavo Meretz ir kitos partijos. Kaip žinote, arabų kalba yra antroji kalba ir visi užrašai, kaip buvo, taip ir liks Izraelyje trim kalbom, taip, trečioje anglų. Ir, reiškia, vyksta didžiuliai debatai dėl šio įstatymo. Izraelis demokratinė valstybė, aš norėčiau priminti, didžiuliai debatai viduj, Meretz partijai oponuojant, mes girdėjom ir Cipi Livni, ir Meretz partijos atstovų. Tarp kitko, Meretz partija atstovau ir Lietuvos draugystės grupės vadovė Michal Rozin, kurie oponavo šiam įstatymui. Tai yra normali, Izraelis nėra kraštutinai nacionalistinė valstybė, tai yra įvairių nuomonių šalis. Ir šis įstatymas dar pagal kas skinasi kelią ir jam oponuojančios jėgos, Izraelio jėgos, yra padavusi šį įstatymą į aukštesnės teisminės institucijas. Vyksta dar dialogas dėl šito visko. Bet aš manau, kad šio įstatymo eiga dar ateity parodys vidinės opozicijos energijas Izraelio valstybėje. Mes patys matėme, tarp kitko, neformaliai kalbant, kadangi mes čia daugelis pažįstami, kiek nemažai palestiniečių arabų buvo Izraelio valstybingumo pusėje. Ir kai mums per tas kelias minutės, kur mes matėm prezidentą Abbasą, jis pirmiausiai pareiškė, kad ta Palestina tai turi būti demilitarizuota ateityje valstybė. Ir kaip pasakė asmeniškai, kad jie visi turi draugų Izraelio politiniam spektre, su kuriais draugauja ir paminėjo tų draugų vardus. Tai aš manau, kad šitą dialogą mes nutraukti irgi negalime tarp pažangių provakarietiškų palestiniečių ir Izraelio demokratinių jėgų. Todėl ateityje aš įsivaizduoju Izraelio modelį kaip energinga demokratija, kuri išlaikė vienintelės demokratijos vardą, tikros demokratijos vardą artimuose rytuose, ir todėl mes ją remiame dialogę su Europos Sąjunga. Tai yra pats pagrindinis šaltinis. Izraelio demokratijos esmė ir atvirumas tos visuomenės. Jeigu paimtumėt Izraelio laikraščius, pamatytumėt įvairias skirtingas nuomonės, tai aiktelėtumėt. Tos nuomonės yra daug daugiau skirtingos negu Lietuvoje. Ačiū. Aš labai trumpai dėl šio įstatymo, tai visų pirma noriu pabrėžti, kad įstatymų sistema galutinė Izraelio nėra sukurta. Visų pirma, jie neturi konstitucijos kaip pagrindinio įstatymo, yra keletas įstatymų, bando tas spragas užpildyti. Mes irgi diskusijose kėlėm kai kurios klausimus dėl šio įstatymo, žmogaus teisių prasme. Aš manau, kad labai svarbus yra mūsų tarpininkavimas bendradarbiavime Izraelio su Europos Sąjunga, nes ir tai iškelia tam tikrus standartus, tačiau aš manau, kad mes dar turim suprasti vieną aplinkybę, kad jie gyvena tom sąlygom, kai aplinkui yra tarptautinis terorizmas nukreiptas į juos ir suprantama, jų kai kurie sprendimai galbūt nėra tokie, kaip mūsų gyvenančių taikos sąlygom turinčių tam tikrą atramą. Aš manyčiau, kad tai yra laikinas dalykas, dar neaišku, kaip jis įspręs, bet aš manau, kad tam pavidale, kuris buvo priimtas, jisai keisis ir, kaip minėjo Manuelis, tai yra ir atitinkamai teismo sprendimai ir opozicijos pozicija dėl kai kurių klausimų. Dar dėl nevienareikšmiškumo įstatymo reikėtų pasakyti, kad už balsavo 62, prieš 55 ir ten dar keli susilaikė. Tai aišku, kad jie dar diskutuos šiom temomis. Dar Janina Klavėna. Aš norėčiau, kad ponas pirmininkas gal papildytų, kaip buvo reaguota į pakartotą jūsų pareiškimą dėl atstovybės, gal kažkokių planų, ar tiesiog nuotaikos, ar reakcijos. Ačiū.
Reaguota buvo labai paprastai, kaip į nenaują žinę. Jie žino tą nuolatinį Lietuvos siūlymą ir kadangi mes žinome, kad konkuruoja trys Baltijos valstybės, kurioje bus atidaryta ši atstovybė, tai reagavo labai paprastai ir ramiai ir atrodo, kad mes sulauksime užsienio reikalų ministro vizito čia į Lietuvą. Ar tai reikštų, kad galbūt, kaip sakote, konkuruoja trys Baltijos valstybės, kad bus pasirinkta Lietuva, ar tiesiog, ar jūs tik tai kol kas negalite to spėti? Mes norėtume, kad būtų pasirinkta Lietuva, nes tai būtų pirmoji arabų šalių atstovybė ir galbūt tai patrauktų ir kitas šalis kurti čia atstovybės arba ambasadas. O jeigu dar galima papildyti, aš noriu pasakyti, kad Palestina suprantama atstovybės savo kūrė pagal finansinės galimybės. Kol kas jie šiandien tokių neturi plėstis, kai turės, tuomet apie tai ir galvos. Aš norėčiau papildyti. Šitas pirmiausia, kaip buvęs užsienio komiteto pirmininkas, atstovybės statusas yra, tai yra informacinė atstovybė, o ne valstybės atstovybė. Pirmas dalykas. Antras dalykas. Tai prieš 5 metus pasiūlytas per Lietuvos prezidentės vizitą berods, ta mintis, kuri buvo diskutuota, tarp, jinai 5 metus nebuvo vykdyta ir paprasčiausiai programai buvo minėta iš abiejų pusių kaip informacinis punktas. Jisai, tai, kad Lietuvos žiniasklaida tai iškelta į pirmą planą, pokalbio metu tai nebuvo pirmam plane tarp prezidento Abaso ir pono Viktoro Pranckiečio. Ponas Abasas, pagrindinius dalykus, apie kuriuos mus kalbėjo, tai jo priešpriešą su Hamaso teroristiniu judėjimu, su Gazos ruožu, minėjo visą katalogą nusikaltimų Hamaso judėjimo, ir Irano remimą terorizmui tiek Sirijoje, tiek Gazos ruože. Tai tas pokalbis buvo neakcentuotas į atstovybės, į informacinio biuro įsteigimą Vilniuje, o į visai kitus dalykus, bandant jiems paaiškinti, kad jie yra vakarus atstovaujantį jėgą, kad jie yra už draugystę su Izraelio politiniam partijom, už Izraelio valstybingumą, jie bandė mums tokį veidą parodyti. O tas punktas buvo ne pagrindinis, o vienas iš daugelio punktų. Ačiū. Kadangi nebeturime daug laiko, tai paskutinis klausimas Sindrijai. Klausimas yra ponui Bernatoniui ir ponui Pranckiečiui. Netanjahu vizito metu Lietuvoje išsiskyrė labai dvi radikalios pozicijos užsienio politikos atžvilgių, apskritai Izraelio atžvilgių. Tai buvo prezidentės pozicija ir premjero pozicija. Ir premjeras pažadėjo paramą ES Izraeliui. Ar jūs apie tą paramą kalbėjote vizito metu? Kokią paramą pažadėjote ir kokios paramos Izraelis prašė jūs? Tiesą pasakius, aš nelabai žinau, apie kokią paramą kalbam. Aš tik tiek žinau, kad paramos Europos Sąjungoje. Paramos, supratau. Tai jau ta parama, kaip žinote, teikiama, buvo suorganizuotas Europos Sąjungos užsienio reikalų komitetų, užsienio reikalų ministrų susitikimas su ministrų pirmininku Netanyahu, jeigu pamenat, tai sausio mėnesį buvo su Abasu prezidentu, po to su ministrų pirmininku Netanyahu, tai būtent susitikimą su ministrų pirmininku Netanyahu inicijavo Lietuva, kaip žinote. Mes manom, kad tai yra labai svarbu. Mes manome, kad labai svarbus yra Europos Sąjungos ir Izraelio bendradarbiavimas ir čia politika vieninga. Aš nežinau, kodėl jūs išskiriat prezidentės ir ministro pirmininko poziciją. Aš to nepastebėjau, kaip užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Gal jūs detaliau galėsit paaiškinti, nes, kaip žinote, užsienio politika formuojama kartu prezidentės ir vyriausybės ir įgyvendinama ir tas sutarimas. Toksai sutarimas yra, mano supratimu. Aš tiesą pasakius, nedalyvavau renginiuose, kai buvo
Izraelio ministro pirmininko vizitas, bet mūsų užsienio reikalų ministras informavo, kad tai iš tiesų buvo labai geras, naudingas, pozityvus vizitas. Apie tai mes kalbamės ir užsienio reikalų komitete. Tai apie paramą jau ponas Bernatonis atsakė, apie tokią ir kalbame apie tai, kad terorizmo prevencijos arba terorizmo užkardymo klausimas mes turime daug kur bendradarbiauti ir todėl ta bendra tema išlieka ir Europos Sąjungoje. Jo, nepaisant to, kad Indrė, mano asmeniška pozicija yra, kalbant grįžtant prie jūsų klausimo, moralinio klausimo dėl paramos partizano judėjimui, kad mes neturim heroizuoti ypatingai žmonių, jeigu tie žmonės buvo ir herojai, ir nebūtinai herojai kai kurio savo gyvenimo laikotarpį. Todėl nesmerkiant jų, aš turiu galvoje ne apie žudikus kalbų, o apie abejotinus asmenybės, nebūtina jaunimui rodyti, kad tai yra pavyzdžiai. Jeigu jie turėjo kokią tai santykį su nacių administracija, aš kalbu ne apie jų smerkimą, bet nedarimą iš jų herojų. Vienas toksai dalykas, kuris, aišku, nėra labai susijęs su mano populiarumo didinimu lietuvių rinkėjų tarpe. Antras dalykas yra susijęs su jūsų klausimu labai esminį. Lietuva yra beveik vienintelis tiltas į Briuselį įsivyrujančias, pasakyčiau, absoliučiai neteisingas tendencijas Izraelio atžvilgiu, kada Izraelio būtinos gynybos dalykai parodomi kaip žmogaus teisių pažeidimai. Čia yra klaikus Izraelio valstybės paniekinimas. Tai yra tas procesas, kada masinės informacijos priemonės rodo, pavyzdžiui, kaip paleidžiama raketa, mums esant Izraelis vizitu. Paleidžiama raketa iš Gazos teritorijos, o po to Izraelis priverstas gintis. Tai ta gynyba parodoma kaip žmogaus teisų pažeidimas. Ir todėl Lietuva siūlo Izraelio pusė, kuri yra informavusi spectarnybos ir iš virš 200 per paskutinius 5 metus 200 sprogdinimų yra išvengta Europos Sąjungos teritorijoje tik dėl Izraelio tarnybų informacijos Prancūzijos, Anglijos, Vokietijos ir kitų šalių vidaus reikalų ministerijom, mes siūlome Izraelius kaip ekspertus kovoje prieš pasaulinį terorizmą. Ir siūloma, pavyzdžiui, mes pasiūlėme, kad vidaus reikalų ministras Izraelio, tai yra vadinamas strateginių reikalų ministras, irgi, kaip ir premjeras Netanyahu, susėstų su 28-ais, pavyzdžiui, vidaus reikalų ministrais ir įvyktų konsultacijos Briuselį. Mes bandom izraeliečius, Lietuvos pusę, pakviesti ne tik tai premjero Netanyahu, bet į nuolatinės konsultacijos Briuselį, kad jie ten būtų ir galėtų patys paaiškinti, kokia yra situacija. Štai koks atsakymas. Ir mes tos pakvietimus, žinoma, deriname Briuselį su savo kolegomis, ir tai, bet tie dalykai pavyksta. Mums pavyksta Izraelį susodinti su Europos Sąjungos ministrų formatais. Ačiū. Ačiū labai, kadangi užsitęsim, tai padėkosim ir atsisveikinsim. Visa gera. Dėkojam žurnalistams už dalyvavimą ir už gerus klausimus. Ačiū.